Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Ačiū, kad remiat. Šiandien mes toliau atsakome klausimus, kurių tiek daug prirašyta, kad, kad turbūt užteks iki pat projekto galo, dar 20 metų į priekį. Pirmas klausimas, aš norėčiau, kurį mes gavom ne Patreone, o Facebook'e. Facebook'e, būdų gavom, tarp kitko. Jo. Dėl Tapino surinktų tūkstančių parašų. Klausimas skamba taip, ar tu tikrai Audriau manai, kad Tapinas suklastojo 100 000 parašų ir dar tą klastojimą koordinavo uždaroje kabutėse grupėje, kur yra 1,4 tūkstančio random žmonių, kada nors bent vienam mėnesiui buvusi daugiau kaip $5 remėjų laisvės TV. Be jokios abejonės, aš tu esu įsitikinęs, nes nebūčiau įsitikinęs, jei nebūčiau rašęs savo teksto. Turbūt tas mano ketvirtadienio įrašas apie Tapino parašų rinkimo aferą, ko gero vienas labiausiai dalintus iš visų, kurie pas mane buvo per pasarosius 10 metų, daugiau turbūt apie 600 su virš pasidalinimų. Jo, tai čia daugiau tik tai, man atrodo, buvo, kai aš apie šitos, apie to pabėgėlių antplūdį rašiau ir apie Karbauskį. Ten, ko gero, daugiau buvo, žinai. Ir be jokios abejonės, na, man labai keista girdėti tą klausimą, tuo labiau, kad nu, autorius tai yra žinomas ir sutapinu artimai dirbęs bent jau vienu metu. Taigi yra, aš įdėjau screenshotus iš tos diskusijos Laisvės televizijos uždaroj grupėj. O, taip, ne, ten gali tarsi visi prisijungti, bet tai turi būti šitie Tapino patronai ir mokintis ten nemažiau beros 5 €. Taip, kad tai vis tik tai uždara grupė yra, to labiau, kad vienas iš tų... Techniškai tai be abejo yra uždara grupė. Bet to vienas iš tų IT-šnikų, kuris ten aiškino Tapinui, kaip tą dalyką galima daryti, jisai vėliau pas mane atėjo komentuoti ir tarp jo komentarų, jis ten gan ilgą komentarų seriją prirašė, Audrius Blaževičius, beros pavardę. Jisai yra, ten, žodžiu, inžinierium dirba, debesų kompiuterijos bendrovai. Tai pasitokia frazė buvo, nu maždaug, aš tik įmaniau, kad čia uždarai galima normaliai išnekėti laisvai, kad niekas maždaug nenukopins ir neįdės internetą. Ta prasme, bent jau tie, kurie patys prie tų parašų užsukimo, aš tai pavadinčiau, organizavimo dirboje manė, kad jie diskutuoja uždaroj grupėj. Mhm. Na ir kokia kita dalis buvo? Tai tu... Ai va. Ne, tai sakau, tai... Jeigu aš nesu įsitikinęs kažkuo, tai ypatingai tokiais atvejais aš tikrai nerašau Facebook'e šito dalyko. Jeigu kažkas įvaizduoja, kad aš čia tipo nusprendžiau patrolint, pajokau dar kažką, tai ne, ten absoliučiai rimtas įrašas su rimtais skrynais. Ir vienas dalykas, kad visa Tapino kompanija po to šoko trinti iš interneto visą, tai mane tai prajuokino, žinai. Tai įsivaizduoju, bandyti ištrinti iš Facebook'o ir interneto jau įvykusią diskusiją, taigi niekur nedingsta. Bet jiem tai, vat, jie išsigando ir pradėjo trinti, nu, kai sakau, naikinti pėdsakus jau post faktum. Mhm. Tai rodo, galiausiai to paties Blaževičiaus, ten pradinis vartimas jis buvo, jisai, na, maždaug, tu įrodyti gali, kad aš rimtai rašiau, ne jakovau, tai žmogus atidirbinėjo teisinimas, jeigu nedaug dėvė policija jam paskambintų. Jie puikiai suprato, ką jie padarė ir ką jie darė. Matyt, nemanė, kad viskas taip išsivers. Mhm. Šiaip jau tai vienas iš didžiausių turbūt Tapino susimovimų, kokie pas yra buvo iš vis per visą šitą jo aktyvizmo laikotarpį.